Štai, padarysim video. Atėjo toksai daikčiukas. Štai bus išpakavimas. Nu, kažkiek sužinau naujų. Viską, nieko blogo neišgirdau apie jį. Kainavo 600 beveik svarų, bet su visais priedais. Štai, šalmas jau atėjo ir spina. Dar viduj turėtų būti krepšys. Na ką, išpakavimą padarysim ant greitų fotografijų. Ir pažiūrėsim, ar važiavimą įdėsim kažkiek. Kaip iš čia važiuoja taip toliau. Papasakosiu dar, ką sužinau apie bateriją. Šiaip, jokių blogų video. Tai va, dabar išpakuosim. Nu, nežinau, pats nevažiavęs, tai pažiūrėsim, kaip čia bus. Na ką, štai ir surinktas. Nu, ką galiu pasakyti. Čia dar garantiją žiūrėsim, skaitysim. Instrukcijoje nėra kaip uždėti sėdynės, paprasčiausiai visai nėra. Net nuotraukoje tai ir nėra kaip surinkti. Nu, gana sudėtinga iš tikrųjų, iš kurios pusės, bildoma detalė. Man nesvarbu dėl to sėdynės. Pasirodo, čia jinai amortizuoja, galima reguliuoti, turbūt dar aukštį. Tiesiog nuostabu, mano svoris beveik 100 kg, tai man tiesiog malonu ir taip minkšta odytė. O, čia jėga. Tai va, tašė, tikiuosi, čia man beveik ir tokie priešpiečiai tilps, ir man nereikės vežiuotis ant kupros tašės. Nu, jeigu toliau, tai ir pakrovėjas, ir šitas, ir raktai telpa čia, kaip matyt, lengvai. Tai va, ką, pirmas, a, čia va, škurkė, neslysta, viskas gerai, stabdžiai veikia, jį atreguliuoti, nieko pats nedariau. O da, tokį storą kamutą čia, kur ką surakint galvasiu. Tai va, atjungiau. Va ir susilankstu, patraukė šitus ir susilankstu, čia švieso, signalas, nu kas be būtų, čia vienu žodžiu viskas aišku, a, labai blizga, nu čia monitorius, aiškite, ką, pajungiam, raktelį per pirmą kartą, a, čia nežinau, kurie pusė, taigi, pirmą kartą, pasukam, o, nieko, bet tai gal signalas veikia, palauk, čia turėjo būti, šviesos turi dar dėkti. Niekas neveikia. O, tai reiškia. Visai neveikia. Na gerai, tada reiškia, pirmiausia jungsim. Reiškia šitą modą. O ten turėjo rodyti baterijos tą. Baterija beveik pilna, nieko krauti nereikia. Jo. Tai va, bijau paspausti startinis. O, lekia. Tik paspaudžiau. Ir jau ir ką laikyti. Tada pažiūrėjom šisas. O, vieš, patėliau, pažiūrėkite. Oho. O, jė, kambarį tai jau per žiauriai. Kambarį per žiauriai signalina. Taigi, pirmas nugriuvimas, matai, su kojom. Pastatinėjau. Ir jis pati atsivenkė, aiškiai, koja. Na, nu, nesvarbu, gerai. Tai, dėžė, net nenugriu. Tai va, nu, kambarį. Ir tos netai, kad jį nešt galima. Taip, ten gale dega stopukas ir tikrai naktį tai bus labai matyti. Čia šviečia visokos lemputės. Nu, labai gražu. Iš vienos pusės įgymas, kad blizga. Čia neprieisi dabar. Nu, ką. Tašis, vai skuter, lempa, tai jau, kaip alkiai. Čia tikiuosi, kad neįreguliuosiu. Ne, nesukau, neįreguliu. A, ja, čia kažkaip galima gal pabūt žemyn. Bet nežinau, nekurios reikia, ne akis, mašinas, tai šis negerai. Nu ką, per ilgą, viskas, važiavimai. Pabandysiu irgi patrumpinti. Tiesiog pačiam sunku pamatyti, ar amortizatoriai. Man reikia tik sėdinį amortizuoti. Tai va, užlipsiu pažiūrėti. O, štai per nuodas, va, pakyvo man kojas, va. Ir užlipsiu. O tada, kartu. Na štai, pabandysim priekinius amortizatorius. Ar jie amortizuos man, ar ne. Kažkiek. Nematau. O, čia. Nu, aš jau dabar šaukiu, čia turbūt spalimusis. Jau dviem kojom 100 kg. Nu, gal 100. Čia pavirtau. Nu,
gerai, pažiūrėsim ant video, kaip tenais dirba. Nu ką, pirmas mėginimas, pabandysim nufilmuoti, nėra kam. Tai, tai savariau. Man čia kažkaip dulkėjo, ar čia apsibraižė, nu tai įdomi, čia kažkaip tai viskai. Nu, nes filmuos sunku. Ir bijau, ar aš pavažiuosiu taip, kaip galvojau, kad lengvai bus viskas. Ir noriu būtinai išbandyti. Nu ką, net nelupau jokių lipdukų, čia mėlynas neturi būti ten matinis toks. Ką, bandysim, bandysim. Ką pamėgysi pravažiuoti miestą? Galiu pasakyti, labai mane rinkas, pirmą modą važiavau, jokio gazo, įsijungsim antrą modą. Gal vaikeliu biškį greičiau, nu ką tada trečią. Galinius stabdžius teks patemti. Nu ką, galiu pasakyti, kai gazą paspaudi daug, lieka dar jo ir reikia stabdyti jau. Jeigu daug prieš kalną, tai taip jau 100 kg nenori vežti, jau taip labai jaučiam. Nu ką, neblogai, stabilumo biskį tokio, minkštas visas, trūksta, bet tik minkštas ir gerai. Seniui. Tai va, seniui gerai, labai neblogai. Tai va, patenkytas, patenkytas, galiu pasakyti patenkytas, tiek žiniau. Įsikur, pripadaukim, žiūrėjau. Blet, aš pamirštu dar kur galiu. Nu prieš kalniuką tai čia greičio nebuvo, bet tai blet, va čia tai man pizdė patinka. Nu ta fai važuoja, nereikia pasispirsti jas, kaip pijo. O, buvau dievas, matuoja. Matai, bandau apsiversti. Nu, palauk, ai, tai apažiuosiu nuo kalniuko. O, matai, bet lysta. Apažiuosiu nuo kalniuko, tai tokiu greičiu, žinai, kaip. Netis tako. Viso nespausk. Ojai, keturi kartų, tris kartų. Nesvarbu, šitą savigą nuo. Jos pablizga į šoną. Pamiršau aš, kad ją šonai blizga, suprant. Ojai, kas nesisuka? Kas nesisuka? Nori virš. Nu jo, jis ten toksai, biškį tokio minkštumo turi. Ringas. Nu, matai, kadangi minkštumas, tai jisai, supranti, turi tą tokį variantą, kad neslysta ratukai, žinai. Gazas lyginė.